Labas vakaras. Jonavos kabelinė televizija AVA kviečia pasižiūrėti antradienio birželio 21 dienos žinias. Jonavos geležinkelio stotyje nemokamas koncertas. Pradėta rekonstruoti Lietavos gatvė. Paminėta pasaulinė pabėgėlių diena. Uždaromas eismas vasario 16 gatve. Ko tikėtis šių metų Joninių šventėje pasakoja režisierės. Jonavos geležinkelio stotyje koncertuos kolektyvas iš Ukrainos. Koncertas nemokamas. Smuiko ir bajano virtuozų duetas iš Ukrainos, Yes Duet, tęsia koncertinį turą per Lietuvą ir birželio 22 dieną, trečiadienį, 19 valandą visus kviečia atvykti Jonavos geležinkelio stotį, kur vyks nemokamas koncertas. Renginio metu skambės Bacho, Vivaldžio, Mendelsono, Bramso bei kitų kūryba, Ukrainos kompozitorių Lisenko, Levitskį, Skoriko kūriniai bei meistriškai atliekamos ukrainiečių liaudies melodijų variacijos. Šią vasarą smuiko ir bajano virtuozų duetas iš Ukrainos Yes Duet mūsų šalyje surengs beveik 2 mėnesių koncertinį turą Malda už taiką. Kolektyvas jau koncertavo Kauno ir Plungės geležinkelio stotyse bei Kaunas Gospel and Worship festivalyje. Birželio ir rūpjūčio mėnesiais bus surengti koncertai daugelio Lietuvos miestų koncertų salėse, lauko estraduose bei geležinkelio stotyse. Kaip sako projekto koordinatorius, viešosios įstaigos Prabudimo orkestras direktorius Tadas Daujotas, mums didelė privilegija organizuoti Yes Duet koncertus Lietuvoje. Tai tikrai vertas dėmesio muzikinis kolektyvas, o koncertinis turas Malda už taiką – tai meninė solidarumo išraiška karą išgyvenančiai Ukrainai. Yes Duet – tai instrumentinis duetas iš Ukrainos, kuriame groja 2 Mukačevo valstybinio universiteto dėstytojai – bajanistas Jevgenijus Musiecas ir smuikininkas Serhijus Dobošas. Per 5 gyvavimo metus Yes Duet be Ukrainos jau 5 kartus koncertavo Izraelyje, 4 kartus Suomijoje ir Baltijos šalyse, taip pat Vokietijoje, Lenkijoje ir Slovakijoje. Kolektyvas yra įrašęs 2 kompaktinės plokšteles, o specialiai koncertiniam turui Lietuvoje yra išleista kompaktinė plokštelė Prayer for Peace, kurioje skamba gražiausi anksčiau išleistuose albumuose įrašyti kūriniai. Nemokamas renginys vyks birželio 22 dieną, trečiadienį 19 valandą, Jonavos geležinkelio stotyje. Lietavos gatvėje jau pradėti remonto darbai. Kaip jau yra skelbta, Jonavoje prasidėjo Lietavos gatvės rekonstrukcijos darbai. Rekonstrukcijos metu bus keičiama gatvės asfalto danga, požeminės komunikacijos apšvietimas. Viena iš svarbiausių miestą juosiančių gatvių po rekonstrukcijos taps patogesnė ne tik automobiliams, bet ir dviratininkams, pėstiesiems. Rekonstrukcijos darbus Lietavos gatvėje atlieka bendrovė Kauno keliai. Projekto vertė per 3 milijonus eurų. Planuojama gatvę sutvarkyti etapais per 2 metus. Kasgi keisis šitoj gatvėje? Keisis, aišku, kad danga, aišku, kad keisis, va, matosi čia net ir lietaus tinklai. Bus pakankamai gilus iškasimai, net iki 4 metrų vietomis. Ir keisis apšvietimas. Iš principo gatvės parametrai nesikeis, bet jin turėtų tapti saugesnė. Ta prasme, kad nors iškiliųjų sankryžų, kitaip tariant, na, su to iškiliųjų, kur važiuoja ir yra kalniukas, čia neturėtų būti, bet atsiras eismo saugumo salelės. Projektas bus atliekamas per 2 metus, tai yra šiuos metus ir kitus metus. Šiais metais iki lapkričio mėnesio mes planuojame įvykdyti darbus apimtyje nuo Basanavičiaus gatvės iki šiek tiek daugiau nei Žeimių tako sankryžą. Kitais metais liks atkarpa nuo Žeimių gatvės, na, iki Žeimių tako sankryžos. Tai objektas nepigus, per 3 milijonai eurų, ir šį darbą atlieka ir atliks Kauno keliai. Šiais metais mes suplanavę šiek tiek daugiau nei 1,5 milijono ir tikrai nebejoju, kad administracija pasirūpins, kad būtų šie pinigai išleisti ir išleisti tinkamai. Reikia pasidžiaugti, kad mūsų aktyvių pastangų dėka sugebėjom pretenduoti ir pasiekti, kad šiai gatvės tvarkymo darbam, šiai gatvėj būtų skirti valstybės rezervo lėšos. Mes esam, na, tikrai
kaip sakyt, laimės kūdikiai savotiški, nes per 30 savivaldybių apeliavo ir prašė, mes buvom viena iš šešių, kurios gavo, tai nebuvo lengva, reikėjo daug ir, kaip sakyt, įrodinėjimo ir daug įvairiausių ir viešų ir neviešų diskusijų. Džiaugiuosi, kad tas darbas yra padarytas ir tai reiškia, kad ši gatvė, kai jau vertinsim visą jos kainą ir kaip kooperuotai mes prie jos prisidėjom, tai didesnė dalis šios gatvės tvarkymo kaštų teks valstybei. Savivaldai šiek tiek mažiau. Taip, gatvė bus iššūkis visiems Lietuvos gatvėje gyvenantiems. Gatvė bus iššūkis ta prasme, kad jinai bus tvarkoma. Todėl susiekimas, atvykimas į kiemus, jis gal komplikuosis kurį laiką. Planuojam kitais metais kaip kompensaciją pradėti ir šiek tiek tvarkymą Lietuvos gyvenamojo kvartalo daugiabučių namų kiemuose, atnaujinant kiemus, praplečiant tos kiemus. Bet šiaip jau nemažai parkavimo vietų čia liks, jos bus na, kitaip perdėliotos, kai kas gal klausinės, ar turėsim kažkokį panašų atvejį kaip Žemaitės ar Vaičiūno gatvėje, ne. Ši gatvė skirsis nuo Žemaitės ar Vaičiūno gatvės. Tai seksim tą procesą, matysim, jisai bus ir dulkėtas, ir komplikuotas, ir galbūt išsitęsęs, bet finale mes čia tikrai turėsim pagerinta eismo situacija, pagerinta kelio būklė ir turbūt gražesnė Jonava. Pirmiausia bus tvarkoma gatvės atkarpa nuo Kosmonautų gatvės iki Žeimių tako. Automobilio eismas remonto metu bus organizuojamas apylankomis. Jonavos rajono savivaldybė dar šiais metais Lietuvos gatvės rekonstrukcijai papildomai gaus daugiau nei 500 000 eurų. Kelių priežiūros ir plėtros programos finansavimo lėšų. Papildomas valstybės finansavimas turėtų būti skiriamas ir ateinančiais metais, todėl savivaldybė sutaupytas lėšas galės skirti kitų rajono gatvių remontui. Taikos trapumas ir vertė akcentuota minint pasaulinę pabėgėlių dieną. Šeštadienį Jonavos rajono socialinių paslaugų centre buvo minima pasaulinė pabėgėlių diena. Iš tiesų, tai aš labai džiaugiuosi jūs visus matydami čia. Очень рада вас всех видеть здесь. Абдой. Я Абдуль Ниети Басура, Бишов и Конхо. И аж лабы тикуаси, как шенденос попит, куря мяс проляйсим карту с уймес, да и бос просминга, туриминга, джуги, и как мяс тесёк посиджоксим туа, как мяс асана карту. Bet jeigu jau taip atsitiko, kad gyvenimas, darbas, dar kažkokie dalykai privertė jūs būti čia, tai mums labai norisi, kad tas buvimas čia būtų jums geras ir kad šitie namai, socialinių paslaugų centro namai, taptų ir jūsų namais. Taikos šiuolaikinėme pasaulyje trapumą ir vertę akcentavo į renginį atvykę svečiai. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos socialinių paslaugų skyriaus vedėja Violeta Tolikienė, Seimo nario Eugenijus Sabučio padėjėja Audronė Bagdonavičienė, Jonavos rajono savivaldybės socialinės paramos skyriaus vedėja Daiva Uselienė, jautrias akimirkas susirinkusiems dovanojo Ukrainos karo pabėgėlių bendruomenės jaunoji atstovė Veronika Bondarčiuk, atlikusi dainą Sustabdykite karą, ir įvairių tautų muzikinis ansamblis, sudarytas iš Lietuvos, Sirijos, Livijos ir Ukrainos muzikantų. Gausiai susirinkę įvairių tautų centro klientai ir svečiai turėjo galimybę paragauti tautinių patiekalų, pabendrauti jaukioje aplinkoje. Pranešama, kad laikinai bus uždarytas eismas vasario 16 gatvėje. Bendrovė Jonavos vandenis informuoja, kad dėl remonto darbų šių metų birželio 21-23 dienomis laikinai bus uždarytas automobilių eismas vasario 16 gatve. Eismas bus nukreipiamas apylankomis ir Kauno gatve. Primenama, kad bendrovė Jonavos vandenis įgyvendina projektą paviršinių lietaus nuotekų infrastruktūros plėtra, rekonstrukcija ir inventorizacija Jonavos mieste. Ir šių metų sausio mėnesį pradėjo vykdyti statybos darbus pagal 20 metų gruodžio mėnesio pasirašytą sutartį paviršinių lietaus nuotekų tinklų nuo vasario 16 iki Kauno gatvės Jonavos mieste statybą. Rangovas bendrovė Inti darbus vykdo esamo dviračių pėsčiųjų tako atkarpoje nuo vasario 16 iki Kauno gatvės.
Eismas šioje kelio atkarpoje jau buvo užvertas nuo balandžio 20 iki gegužės 7. Šį kartą eismas keičiamas trumpesniam laikotarpiui – birželio 21-23 dienoms. Iškilus klausimams dėl vykdomų darbų prašome kreiptis į bendrovę Jonavos vandenis direktoriaus pavaduotoją telefonu 8349-548-06. Ko tikėtis iš šių metų Jonavoje vyksiančių Joninių šventės pasakoja Jonavos kultūros centro režisierės Ieva Kuodelytė Saudargienė ir Jovita Rutkauskaitė. Labą dieną! Sveikinuosi su jumis Jonavai labai svarbę šventinę Joninių savaitę. Jau šį ketvirtadienį susitiksime švęsti Joninių, Jonų ir Janinų sostinėje. O šventinius renginius pradėsime iš vakaro. Birželio 22 dieną 21 valandą pakviesime jūs į dviračių žygį Jonvabalių beieškant, kurio pradžia prie krašto muziejaus. Šventinė birželio 23-ąją Jonavos miesto ribo žyminčių ženklus pakeis Jonų Respublikos užrašai. Mieste bus girdėti šventinę muziką ir kvietimai į Jonines, o 12 valandą Joninių slėnyje vyks iškilminga vėliavos pakelimo ceremonija, kurioje dalyvaus miesto meras ir Jonų Respublikos prezidentas Jonas Sirvydis. Į dangų pakils įspūdingo dydžio Jonų Respublikos vėliava. Tuo pat metu Joninių slėnyje ims šurmuliuoti šventinę mugę, o nuo 17 valandos vartus atvers tradicinis Jono kiemas. O štai 19 valandą prasidės tikros švento Jono vakarėlio linksmybės. Visus ateinančius į slėnį pasitiks simbolinės muitinės, kuriuose lauks staigmenos. Šventės žiūrovai bus kviečiami dalyvauti gražiausio vainiko konkurse, bei tapti rekordo liudininkais. 19 valandą Jonų raštinėje prasidės orientacinis žaidimas Baltų ženklai Jonų Respublikoje. Scenoje pasirodys jonaviečių grupė Aisva, folkroko grupė Atalyja, Jurga Šeduikytė su grupė ir, žinoma, visų mergelių širdis pakerėjas Vaidas Baumila. Išsidūkę koncerte pasinersime į magišką vidurnakčio misteriją, apie kurią vėliau papasakos mano kolegė. Ir vakarą baigsime nuostabiu vandens, lazerių, garso, vaizdo ir šviesų šou. Vienas svarbiausių joninių elementų – ugnis. Jo šių metų renginyje taip pat netruks, pradedant liepsnojančiais aukurais ir baigiant didžiulę degančią skulptūrą. Joninės gausios tradicijų ir papročių, kuriuos bandysime perteikti šiuolaikiškai ir patraukliai. Apie tai daugiau pasiruošiusi papasakoti kultūros centro etnokultūros specialistė režisierė Jovita Rutkauskaitė. Labą dieną! Ačiū kolegijai Jevai už įvedimą į šventę. Apskritai labai džiugu, kad šiais metais mes abi, tiek aš, tiek Jeva, režisuojame Joninių šventę kartu, tad galime daugiau laiko, daugiau jėgų skirti tam, kad ne tik įvyktų didelė Joninių šventė kaip ir kasmet, tačiau kad galėtume geriau atskleisti pačios šventės esmę ir prasmę. Tiek aš, tiek Jeva šiais metais stengiamės daugiau dėmesio skirti lietuvių kultūrai, Joninių papročiams ir senosioms šventimo tradicijoms. Norime, kad į šventę atvykę svečiai, taip pat ir jonaviečiai, rastų čia tai, kas svarbu būtent jiems. Galbūt vieni ateina pasiklausyti koncerto, tiesiog pabūti šventėje kartu su draugais, tačiau neabejoju, jog daliai žmonių ypač svarbu yra tikrieji joninių papročiai. Būtent tai dalyviai atras Jono kieme, kuris įsikurs tame pačiame Joninių slėnyje. Čia vyks tarsi šventė šventėje. Autentiškos joninės, lydimos dainų, ratelių, vaišinimosi, vainikų pinimo ir taip toliau. Į Jono kiemą pateksite praėję pro apeiginius vartus. Jūs pasveikins ir Jonas su Joniene, pakalbins, galbūt ir įteiks kažkokių prizų. Na, o tuomet jau galėsite patys patyrinėti Jono kiemą ir atrasite įvairių įdomybių, pavyzdžiui, kalvį, ant ugnies kepamą duonelę, magišką žolelių arbatą, medžio drožybą, įvairias veiklas ir žaidimus vaikams, gėlių kiemelis išmokys susirišti javų pėdą ir taip toliau. Viso kiemelio centre – kupolė. Žolynais puošta šakota kartis. Kupolė yra bene svarbiausias joninių elementas,
sujungianti žemę su dangumi, todėl ji ir yra visa ko centre. Kas yra labai įdomu, kad šiais metais mes sieksime pagerinti jau esamą rekordą ir užfiksuoti aukščiausios joninių kupolės naująjį rekordą. Planuojama, kad mūsų kupolė sieks 5, o gal net ir 6 metrus, tad rekordą pagerinsime bent 1 metru. Visgi laukiamiausia joninių dalis yra vidurnakčio misterija, kuri šiais metais vadinasi, kaip Jonas paparčio žiedo ieškojo. Misterija įkvėpė senosios lietuvių liaudės sakmės apie paparčio žiedą. Pagrindinis veikėjas būtent ir leisis į tokią kelionę, kurioje įrodys savo drąsą, išmintį ir brandą. Jo neišgąsdins nei liepsnomis besisvaidančios būtybės, nei kitos pabaisos. Misterijoje netrūks ir liepsnų, gražios muzikos, o išskirtinį vaizdą sukurs lazerių šviesų ir fontanų žaismas. Tad visas Jonavos kultūros centras nuoširdžiai kviečia atvykti į Jonų Respubliką ir pamatyti svarbiausią Jonavos metų reginį Jonines. Sinoptikai prognozuoja, kad lietingi ciklonai pasitrauks, sustiprės sausus ir saulėtus orus, nešanti aukšto slėgio sritis. Birželio 22-osios naktį pietrytinėje šalies dalyje palis, dieną be lietaus. Naktį kai kur rūkas. Žemiausia temperatūra naktį nuo 10 iki 14 laipsnių šilumos. Aukščiausia diena nuo 18 iki 21 laipsnio. Šiandien su jumis atsisveikinu. Gero antradienio vakaro iki pasimatymo trečiadienį.